Juliaus Mockos pasirodymą Vilniuje. Spartoje gym besitreniruojantis Julius Mocka, be jokios abejonės, šį vakarą yra laukiamiausias svečias ir norėtųsi palinkėti jam sėkmės bei pergalės, kuri papuoštų mūsų eterį. Visada smagu, kai yra lietuviškų akcentų. Kaip tik dabar Julius Mocka, 25 metai, 1,87 m. Šiuo atveju praktiškai vienodas ūgis, vienodas svoris, taip kad nebus taip sunku kaip Maksimui Bolotovui. Šiuo atveju, kai reikėjo prieš 12 cm aukštesnį priešininką varžytis, bet veik turbūt bus ką. Sebastianas Ceban labai yra patyręs kovotojas. 30-metis. Jo, sukovojęs su visu turbūt elitu pasaulio. Tai tikrai bus nelengva kova. Julius taip pat per šią vasarą numetė virš 20 kg. Pasitaisė savo formą, dabar visai kitaip juda. Kitaip juda, kitaip jaučiasi ir kaip taip atrodo. Na ką, ir GNG sindikatas? Bet daina jau lieka ta pati. Šiaip daina, kuriai jau yra kiek? 15 metų. Daug metų. Matosi, kad nusiteikęs gerai. Šiaip su tokia šypsenėlė. Su šypsenėlė akis tiesiai, nepasimetęs. Čia panašiai lyg eitų į, nežinau. Eitų gerai, eina gerai laiką praleisti. O tai yra svarbiausia. Į Juozo Statkevičiaus naujos kolekcijos pristatymą raudonų kilimo. Panašiai. Bet aišku, ne jokai turėtų būti galvoje. Julius Mocka, pirmą kartą Sport 1 eteryje šio kovotojo pasirodymas, kad ir kiek daug lietuvių, ir kiek daug kovotojų apskritai mes esam rodę, mes nekartą tekę, nekartą rodėme, neringę už ringo Donatą Simanaitį, bet Julius Mocka kažkaip taip nedalyvaudavo tuose turnyruose. Jo, nedalyvaudavo, jis daug dalyvaudavo, patirtį rinkdavo mėgėjų varžybose. Kodėl? Na, tiesiog taip būdavo. Toks sprendimas, kad, jo, tai kad daug kovų surinkęs mėgėjų varžybose, o mėgėjų varžybose tai visada yra patirtis. Taip pat jisai kovodavo ne tokiuose dideliuose turnyruose per visą Europą. Per Baltijos šalyse, Lenkijoje. Nu, koks šiuo. Draukulo sūnus pravardė. Dar visada gali laukti tų tokių, sakyčiau, fokusų kabutėse iš mažiukų, bet kai... Jo, mėgėjai, ypač japonai arba kiniečiai, va tokius šou parodyti ir matyti, stebėti. Bet tai publikai, kuri susirenka... Man asmeniškai visada patinka tie kitokie pasirodymai, dar prieš kovą, savęs pristatymai. Tai yra gražu. Ir iš tikrųjų... Jei... Na, tai yra originalu ir šiek tiek jo ta papaivairina ta kasdienybė, sakykime. Nes dėl ko sako, kad eini šiaip kaip į šventę, į tokį kei turnyrą, tu čia matai ir, nežinau, koncertuojančias grupės, dažniausiai moteriškas, tu matai dalyvių prisistatymus, kurie jau yra šou dalis, ir aišku, tu matai pačią kovą, kurią galbūt irgi gali įvardinti kaip šou, tačiau visai kita prasme. Juliaus Mockos veide vis dar yra šypsenėlė, na ir kažkaip nedažnai pamatysi tokį kovotoją, kuris likus 40 sekundžių iki kovos
yra bent iš pažiūros toks pasimetęs. Tikrai netikiu, kad viduje taip jis ir jaučias. Aš manau, kad burbuliuoja kraujas viduje, užsivedęs ir matosi, kad akis nusiteikusios. Tiesiog gerai praleis laiką. Nes kai stengiasi labai laimėti, negerai sukovoti, ne atsipalaiduoti, o laimėti. Tai būna jo, bet labai įsitempi ir labai greit padusti, nes per daug stengiasi. O čia matosi, kad labai gerai pasirengęs, psichologiškai nusiteikęs Julius Maskva. Na ir su tokia šypsenėle, jeigu varžovas tavęs nežino, tu vis tiek kažkiek išvedai iš pusiausvyros. Sebastianas Čiobanu ir Julius Mockus. Lietuva prieš Ukrainą ir... Atsiprašau, Rumuniją, taip. Lietuva prieš Rumuniją ir... Galvau, kaip nepasakyti Moldovos. Lietuva prieš Rumuniją, Julius Mocka prieš Sebastianą Čiobanu ir antroji šio vakaro dvikova. Čia tikėtina, kad išvysime daugiau smūgių kojomis nei pirmoje dvikovoje, šiek tiek lengvesni abu kovotojai nei pirmoje dvikovoje. Jo, Julius arkliukas yra kojų smūgiai. Bet paskutiniam dienom jisai labai patobulės ir rankų techniką. Kiekvieną dieną kartu dirbam, stengiamės stovėti poruose visada, viens kitam padedam, patvarkam, tai tikrai dabar ir rankų technika pas jį yra labai pagerėjus. Galim sakyti, kad išgyvena savo sportininko aukso amžių? Taip. Kaip iš niekur atsiradęs, galima taip sakyti, nes Lietuvoje taip per daug nebuvo įsigirdėtas. Vis tiek prasimušti turbūt į tą elitą irgi nėra taip paprasta. Dabar šiek tiek prasileidžia. Ir kokia ataka, kokia Čiobano ataka, galinga? Labai gerai, kad nepasimeta Julius ir tarp jo smūgių krušos įkišė savo smūgelį. Tas labai išblaško važovai ir neleidžia jau taip laisvai pulti. Bet šiaip galima atkreipti dėmesį ir spėjau, kad tai ne paskutinis kartas, kad jeigu pavyks Čiobano atlikti nors vieną smūgį, tada lauks dar seriją. Taip, be abejo, jis jau labai patyręs kovotojas ir žino, kaip reikia ką daryti. Tik faktas yra tas, kad ar sugebės Julius apžaisti jį, ar sugebės pritaikyti jam savo žaidimo taisyklės. Čia jau yra kitas klausimas. Kol kas Julius gan neblogai dirba ir gan daugiau švarių, man atrodo, smūgių pataiko. Ir apskritai, turbūt išskyrus tą vieną Čiobano ataką, ta kova yra tokia, negalima išskirti nei vieno, nei kito kovotojo, kaip daug geresnio už kitą. Na jo, kol kas per daug taip nėra. Bet tik tai savo, labai daug laukyvų prasileidžia Čiobano. Tik tai gal šiek tiek trūksta akcento, kad būtų tvirtesnį tie kojų smūgį. Dabar pats prasileidžia Julius. Na ir tie tokie labiau matomi yra rumuno bandymai atakuoti. Aš kaip labai susikaupęs Čiobano pradeda šią dvikovą ir... Jo, matosi, kad nesijaučia atsipalaidavęs ir tikrai nėra lengvas pasivaikščiojimas jam. Nes kaip ir minėjau, kad Julius paskutiniu metu, kaip būdamas sunkia svoriu, juda kaip 72 kilogramų kovotojai. Tai reiškia, kad tiek judėdamas, tu automatiškai labai vargini savo priešininką, kuris nori, nenori, turi išlaikyti tokį pat. Išvargini, ištampai, plus pats pastovi, nestovi vietoj, tai reiškia, nesi stovintis taikinys. Jau judi, jau į tave sunkiau yra pataikyti, jau tu esi nepatogesnis savo žuvų. Netrukus antrasis raundas, ką mums ir signalizuoja
puošniosios šio vakaro žvaigždės, irgi šou dalis. Ar jūs, pavyzdžiui, kovotojai dar spėjat pamatyti, kas vaikšto tarp raundų, ar tiesiog visas dėmesys yra sukoncentruotas į save? Ne visada, tiesiog sakom, ne visada. Priklauso nuo kovos? Nuo kovos, nuo nusiteikimo. Kaip nusiteikęs, kaip pasiruošęs psichologiškai. Labai aktyviai prasideda antrasis raundas ir atrodo, kad nereikia laukti nei 10 sekundžių. Julius tą antrąjį raundą pradeda žymiai galingiau ir mes... Kad prakeša dešinę tiesų tarp rankų. Pirmajame raunde kažkaip nematėme jo tokių bandymų atakuoti. Mes čia slidu. Gali būti. Ir labai greit viskas tęsiasi. Štai ir tas vienas iš retų bandymų smūgiuoti. Tik turim sakyti bandymų, nes smūgis nėra pavykęs. Minėjai Sergejau apie jo sugebėjimus dirbti kojomis, bet kol kas daugiau jis dirba rankomis. Ne, jisai dirba daugiau kojomis. Dirba kojomis ir pastoviai laukikus šaudo į priekinę čiubano koją. Tiesą sakant, manau, jau po truputėlį turėtų ir pradėti jaustis tą priekinę koją. Šiaip Julius smūgiai kojom labai yra staigus ir smarkus. Visi tą kairę koją, visi tą kairės kojos raumenę. Gal šiek tiek akcento trūksta, kad labiau temptų savo koją ir užsuktų labiau dubinį, kad būtų daug stipresnis. Bet matosi, kad jisai dabar dirba labiau taškojant. Nelaužant varžovo taško, kaip mėgėjų patirtis turbūt. Nu ir dabar, lygiai toks pat smūgis, kokių mes jau matėme ne vieną, bet štai tokių smūgių jis prasileidžia irgi ne vieną. Labai galingai atrodo sudėtas Sebastianas Čiobano. Paskutinė minutė iki antrojo raundo pabaigos. Čia gražiai bandė apgauti. Su kairė ranka smūgiavo į pilvą ir su dešinė nepastebimai pakėlė į galvą Čiobano, bet gerai, kad Julius rankas buvo vietoj. Taip grėsmingai ir taip galingai pradėjęs antrąją raundą. Jau jaučiasi tą koją. Galim matyti, kaip tą koją jis pradėjo traukti. Na, o rumūno atakos yra galingos. Ir pats šlubuot pradeda rumūnas. Reikia pratesti darbą, bet reikia stipresnių smūgių. Reikia neprasileisti. Labai galinga dar viena ataka. Čiobano jėga ir vėl jėga bando pulti lietuvių Julių Mocką. O antrasis raundas visiškai priartėjo prie pabaigos. Na ir, Sergejau, ką galim pasakyti apie šią 3 minučių atkarpą? Na, vėlgi Julius buvo aktyvesnis. Vėlgi takoja priekinė yra apšaudyta iš visų pusių. Ir šiaip manau, kad trečiam raunde reikia naudotis jau tą progą, jau visi to įdirbiu ir pradėti smūgiuoti stipriai ir akcentuotai. Tada galima bus, man atrodo, užbaigti kovo anksčiau laiko. Bet reikia Čiobano nėra tas... Ir nepavyksta pačiam neprasileis smūgio į galvą. Jo, nes rankas buvo žemai. Aš sakau, kai grįžtum prie tos pačios temos, kad Čiobano nėra tas kovotojas, su kurio gali išdarinėti, ką nori ringe. Gali bandyti kurti savo planus, bet ten jau kaip dievas duos. Jeigu Čiobano nepatvirtins to plano, reiškia tas planas kaip ir įvykdytas nebus. Reikia nepamiršti, kad Čiobano turi savo planų. Kas jo labai panašus priėjimas išlaukė, kada Julius nuleis rankas ir tada bandymai smūgiuoti galvą. Na, o štai pavyksta irgi pataikyti Juliui Mockai. Slysteli. Šlapia.
teisingai padarė, nes nėra kur skubėti. Paprašė, kad išvalytų kampą, kad nepasikartotų tas pats nei jam, nei varžovui. Na, kad čia ir tokia situacija. Kartais būna, kai vienam kovotojui labai reikia tų sekundžių atsipūsti. Čia iš esmės abiejų kovotojų situacija yra identiška. Nepasakysi, kad čia to polsio jums reikia. Gražiai ataka. Ir vėl rumunas tiesiog laukia lietuvio klaidų ir tada jo atakos... Per dažnai Julius mėtų tą dešinę apatinę, aš manau, kad derėtų jam labiau tiesiai smūgiais dirbti ir pratesti du tiesius šoninių, nes iš toli pradeda apatinę ir jis dažniausiai į tikslą nepataiko. Ir toliau dirbti į priekinę koją, kai jis šiek tiek matosi užsimiršęs, užsivedęs, pats pradeda boksuotis. Taip atrodo, kad bando tiesiog priimti... Matosi, jau čia bando šypsusi po kojo smūgio, bando parodyti, kad jiem nemotais, bet mes tai žinom, kad pirmojo raundo pabaigoje jau buvo, tai matoma ir tu per visą antrą raundą dar sulaukiai ne vieno smūgio. Trečiame raunde, štai, na, dabar galbūt ne pats stipriausias. Jo, ne stipriausias, tokie labiau taškuojantis smūgeliai. Tokiuose kaip mėgėjų varžybose Europos ar pasaulio čempionate Julius būtų labai, labai priekyje. Bet profesionaluose tokie smūgiai nėra skaičiuojami per daug. Jie tokie labiau akcentuoti, stiprų smūgiai yra užskaitomi. Labai geras. Efektingiausias šios kovos elementas ir reikia pribaigti dabar varžovą. Ir siūsti jį į knockdowną. Per arti priejas šiek tiek jūs. Va, pataiko vėl. Toliau. Va, patinės jau praeina. Reikia šiek tiek neskubėti, iš distancijos dirbti. Tačiau iš distancijos, kad pats matytų, kur randasi varžovas, ką jis daro. Jis per arti prieina, pradeda maltis ir nelabai pats pataiko. 8 minučių reikia laukti, kad išvystumėm štai tokį Julių Mocką. Va, reikia spaus, reikia dabar neatsitraukti atgal. Ir tęsti koją, kol plaukia, neleisti atsistatyti. O čia geras fintas. Čia jau iš kičinio turbūt veiksmo. O, pats prasileidžia. Pasiūlis, matosi, kad pradeda sviruoti. Atrodo, vos stovėdamas ant kojų sugebėjo rumunas dar užvožti, kaip reikalas, na, labai efektinga šios kovos pabaiga. Taip, labai, labai gražiai pabaigė trečią raundą kovotai. Įdomu, kaip teisėjai spręs. Nes kur taškus duos, nes... Jeigu ne tas paskutinis superinis Juliaus Mockos veiksmas, na, ne vienas smūgis, o kruša visas smūgių, tai... Jo, taip, kažkaip atrodo, prasidėjo viskas nuo tokio eksperimentinio, sakykim, va šito smūgio. Ir iškart susviravo varžovas. Labai, labai stiprus smūgis. Na, kaip jis sakiau, kad Julio smūgiai kojom yra labai stiprus, o čia visą kūno masę įdėjęs į tai tikrai pasijūto. Bet šiaip turbūt pritrūko to baigiamojo darbelio. Čia atrodo išties labai efektingai. Neabejotinai geriausias epizodas ir epizodas, kurį gali krauti į visas vinietes, gėdos nepadarys. Tikrai. Na ir čia... O čia jau pas pasileido. Vos stovėdamas ant kojų, rumunas sugeba dar užvožti labai stipriai. Na ir abu tiki savo jėgomis. Šiaip sakyčiau, jeigu ne ta paskutinė minutė, man atrodo, kad rumunas šansų turėtų šiek tiek daugiau. Nu taip, sutinku. Du vienas, teisėjai irgi neapsisprendė. Julius Mocka yra šios dvikovos nugalėtojas. Sveikinimai jam, sveikinimai visai Lietuvai. Na ir matome Sebastianą Čiobanų, kuris nesitikėjo tokio teisėjų verdikto, bet reikia pripažinti, kad tą paskutinę minutę jis praleido tikrai per daug.